Sveiki! Senokai bekalbėjom apie glaistytus elektrodus. Kaip ir viskas aišku, kai reikia virinti kampinės ar sandurinės siūles žemutiniai padėti. Įmam elektrodą ir paprasčiausiai jį traukiam, atlikdami arba neatlikdami tam tikrus judesius. Kitaip yra, kai mums reikia virinti vertikalias siūles. Jeigu žemutiniai padėti mes elektrodą traukiam, kad iš metalo išsiskirtų šlakas ir sudarytų šlako putą, tai virinant vertikalias siūles mes lanką užsidegam žemutiniai padėti, rekomenduojama elektrodą kilstelt truputuką į viršų ir atliekant judesius į šonus, palengva lyg laiptukais lipame į viršų. Kam visą tai atliekama? Metalas yra skystas, jo yra daug ir jisai yra sunkus ir jisai nori tekėti žemyn. Todėl uždegę lanką žemutiniai padėti, mes visų pirma atliekam būtinai judesius į šonus, tokiu būdu skirstydami prilydomo metalo kiekį. Taip pat elektrodas žiūri truputuką į viršų, kad degantis lankas lyg ir dėka savo energijos prilaikytų ir neleistų metalui tekėti žemyn, o šlakas sėkmingai nubėga visas į apačią. Ir tai atrodo ganėtinai baisiai. Ir viską šitą mes dabar pamatysim. Važiuojam. Šiandien vėl naudosim mūsų seną gerą mažutį bisteriuką. Jisai dar per tiek metų nenumirė, nenuvylė mūsų. Elektrodai Lincolno rutilo glaisto, storis 3,2, na, kitų paprasčiausiai neturiu. Ir taip, kampinė siūlė, metalas, šešetukas, pabandykim jį suvirinti. Jungiam aparatą, srovę, atsižvelgdami į elektrodų storį, pasirenkame 100 amperų. Kad stipriai nespėlioti, srovės dydį galite sužinoti ant elektrodų dėžutės. Užrašytas dydis, tai yra gamintojo rekomenduojamas tam tikram elektrodų storiui, tobulas srovės dydis, yra nedidelis diapazonas, pasirinkite mažesnę reikšmę. Taip, primenu, elektrodas žiūri truputuką aukštyn ir virinsim šypsenėlėmis, nedidelėmis. Matom ganėtinai baisiai ir baugiai atrodantis dalykas, bet vėlgi nesigazdinkit, tai yra tik tai šlakas. Pabandykim jį numušti. Manau, visai geras variantas. Didžiausiai iššūkiai, kurie jūsų laukia, tai yra kova su tekančiu metalu. Aišku, labai stipriai teka ir šlakas ir didžioji dalis žmonių išsigąsta tekančio šlako, galvoja viskas, visa siūlė nutekėja, stabdo darbus, arba pradeda skubėti ir galiausiai nieko gero iš to nelieka. Reikia susitaikyti su to, kad šlakas tikrai tekės ir tekės baisiais upeliais. Antras momentas, virinam šypsenėlėmis, tai yra skaidom šilumą į šonus ir stengiamės truputuką šonuose daryti ilgesnį užlaikymą, negu judant per siūlės centrą. Elektrodas žiūri truputuką į viršų, ir svarbiausia, neskubėkit. Nusimušus šlaką, mes gaunam visai gražią siūlę. Sėkmės!